Kuršių nerijoje. Gražiausioje Lietuvos vietoje gyvena jie. Toks nerealus, nu toks filmas, pažiūrėkit, matei, kur dienos pirmą kartą gyvenimą aš matau va šitiek medžių, tokių. Kaip po kokio atominio karo? Nu, tikrai, nu rimtai, rimtai. Tai šitai. Rūkštus miškas. Kiek medžiotų yra Lietuvos miškuriant, va, duot man dabar asmeniškai. Suvarinukas, šiuo tokias 5 valas, įdėčiau. Kinuose nuo balandžio 5 dienos.